Ce aici Păgăvimon. Ia tricletă, ce o gămâniță cioacă piese. Toni Prostrano, i rângas. Leidžia prienam stilinti, tai škui šios atakos metu. 24-16, Prostranas. Gėpimas. Vidžiariame jie susirinkusi žiūrovus nuteikia tik krepšinį. Prostranas, dar kartą įbūdos aikštelė. Ir Prostrano, Paulius Ivanauskas, gražiai įmestas kamuolys Petrilevičiui. Pirmosiose savo rungtynėse žaidė ir pratęsimą prieš Klaipėdos Neptūną. Čia gražus Prostrano perdavimas, skrieja į greitą puolimą. Prostranas, pražangos nėra, geras perdavimas ir gyvenimo pusėje Petrilevičius gražiai įmeta kamuolį Toniui Prostranui. Dar vienas gražus perdavimas ir pynėse iš žaidimo. Čia Toni Prostranas, laisvos iš toli, baudžia varžovus. Ieško Toni Prostrano, jį suranda ir Toni Prostranas. Petrilevičius. Prostranui. Prostranas iš toli. Dar trys Toni Prostrano taškai. Kiek rezultatas, kiek be abejo rungtynių eiga. Čia ataka, nes atsitraukia nuo jo varžovų į dvitaškis. Ir kol kas Pernis yra pelnęs visus. Kiek kontroliavo kamuolį ilgą šios atakos dalį. Dabar Prostranas iš toli. Trys taškai. Vieną kruazą mes nepataiko lovas, bet Petrukonis puikiai, Petrilevičius puikiai kovojo dėl kamuolio. O čia Džermeino lovo asmeninė klaida gynyboje. Jie nepasinaudoja Neptūno snaip. Taip pat ir Prostranas. Simica taip pat aikštėje. Gražina kamuolį atgal. Prostranas ieško pražangos, jos nėra. Toni Prostranas iki galo. Du taškai ir minutės pertraukėlės jau reikia nebe Pauliui Juodžiui, o Klaipėdos Neptūno komandai.